Labą dieną. Ar čia įstaiga, kuri vis dar kol kas žinoma kaip vieno langelio ministerija? Gerbiamasis, vieno langelio ministerija buvo, yra ir bus. Na, nebent kokia nors reforma įvyktų. Vat, apie tai ir norėjau su jumis pasikalbėti. Tai palaukite, jūs siūlote reformuoti ministeriją? Kito kelio nėra. Vieno langelio ministerija privalo tapti vienų vartų ministerija. Vienų vartų ministerija? Būtent. Teisingiau tariant, futbolo ministerija. Na, bet jeigu pervadintume į vienų vartų ministeriją, tai mažiau kainuotų visas iškabas pakeisti. Palaukite, o kodėl jūs nusprendėte, kad futbolui reikia atskiros ministerijos? Elementaru. Jūs turbūt girdėjote apie Seimo planus įvesti tiesioginį futbolo valdymą. Be abejo, kad girdėjau. Tai vat, aš ir siūlau futbolą imt valdyti pačiu aukščiausiu, valstybiniu, vyriausybiniu lygiu. Žinokit, nesu tikras, ar mūsų ministerija su tuo susitvarkytų. Nepergyvenkit. Kitos ministerijos padėtų. Nu, vidaus reikalų ministerija susitvarkytų su prisidirbusią dabartinę valdžią. Ką? Krašto apsaugos ministerija išmokytų futbolininkus gintis. O sveikatos apsaugos ministerija rūpintųsi sveikata jų. O aplinkos apsaugos ministerija turbūt prižiūrėtų vėjos kokybę naujose Vilniaus ir Kauno stadionuose. Kaip pirštu į akį. Arba kaip nuo 11 metrų į vartus. O energetikos ministerija rūpintųsi apšvietimu. O kultūros ministerija taigi prižiūrėtų, kad futbolininkai aikštėje nesikeiktų. O ir tėveliam nereikėtų tribūnose uždengti vaikam ausyčių. Teisingumo ministerija rūpintųsi teisėjų ruošimu. Nu, ten ir taip toliau, dar ir taip toliau. Aha, o kuo tada užsiimtų sporto, švietimo ir mokslo ministerija? Va, šito dar nesugalvojau. Bet tikrai sugalvosiu. Tai registruojam? Nu, registruojam, neregistruojam, nepalikime futbolo nuošalyje. Taip, nuoširdžiai jum dėkui. O, vat ir sugalvojau, kuo galėtų rūpintis švietimo ministerija. Nagi. Vartais. Vartais? Vartais, nes švietimas ir yra vartai į ateitį. Kaip gražiai jūs čia sugalvojate. O jūs dar gražiau viską įgyvendinsit, ar ne? Viso gero. Viso gero. Kaip smagu turėti reikalą su profesionalais.